tu ne mano motina su viena akim. Ragana tuoj nubėgo pas kalvį. Kalvi, išdurk man vieną akį. Kalvis tuoj įsvilino jai akį, ragana atšokavo prie Marių ir šaukė: atplauk, Lukošiuk, aš tau duosiu baltus marškinėlius ir raudoną kaspinėlį. Sako tas vaikas: mano motina ploniau šneka, tu ne mano motina. Ragana tuoj nubėgus pas kalvį sako: kalvi, paplonink man liežuvį. Kalvis paplojo į liežuvį, ragana nubėgo prie Marių ir vėl šaukė: atplauk, Lukošiuk, aš tau duosiu baltus marškinėlius ir raudoną kaspinėlį. Vaikas negali tos raganos atsiginti, sako: mano motina be galvos, tu ne mano motina. Kvaila ragana, norėdama tą vaiką kaip nors pagauti, tuoj nubėgo pas kalvį. Kalvi, nukirsk man galvą. Kalvis nukirto raganai galvą ir ji tuoj pastipo. O kai tėvai sužinojo, kad ragana jau pastipo, tai vaiką parsigabeno namo ir jis laimingai užaugo.